Labadiena. Labadiena. Pastarosiomis dienomis buvo net trys visuomenės apklausos, kurios rodo, kad iš keturių partijų, kurioms sekasi geriausia, net trys turi tokių lyderystės problemų. Tai Tėvynės sąjunga, kur kalbama, kad galbūt Seimo rinkimų sąrašui vadovaus ne partijos pirmininkas su Ingrida Šimonyte, galbūt Rokas Masiulis. Socialdemokratai, kurių lyderiui Gintautui Paluckui vis nesiseka Vilniaus mieste, ir valstiečiai, dėl kurių lyderio, net jo bendražygis Saulius Skvernelis yra neigiamai kalbėjęs. Kaip Jūs manot, kuo baigsis šitos lyderystės problemos šitose partijose? Priklauso turbūt nuo pačių partijų. Priklauso nuo pačių partijų, nors iki rinkimų likę nebedaug laiko. Šiaip Lietuvoje didelė problema yra telkiančios lyderystės stoka. Mes turim pavienius asmenis, kurie partijas vienai par kitaip išreiškia, bet nematom stiprių komandų. Ir komandų, kurios sugebėtų dirbti kartu. Na, socialdemokratai turėjo tam tikro komandinio darbo tarsi ir patirtį, ir turėjo lyderių, kurie telkdavo labai įvairius socialdemokratus, labai įvairių pažiūrų, nes žmonės toj pačią partiją. Dabar matom, kad pradeda byrėti, ar ne? Konservatorių nesimato idėjinės lyderystės. Konservatoriai būdavo stiprus savo idėjomis dažniausiai. Dabar mes matom, kad ta idėjinė lyderystė pradingsta, lieka daugiau viešieji ryšiai, bet jie irgi jau klimsta, jau kebliau veikia. O valstiečiai mums demonstruoja, kaip vienoj partijoje galima turėti kelis frontus ir kelias apkasų pozicijas. Iš viso, kariaujant su savimi. Kariaujant su savimi, tai apie telkiančią lyderystę iš viso keblu kalbėti. Bet kaip šitie sprendimai bus daromi partijų viduje, mums sunku nuspėti. Šiaip norėtųsi linkėti Lietuvos labui, kad partijos stiprėtų ir kad atsirastų stiprios komandos, susitariančios viduj. Bet tos komandos turi šiandien siūlyti Lietuvai tvarius scenarijus. Ko mes pasigendam, tai iš tikrųjų stiprių alternatyvų. Stiprių alternatyvų. Matom chaotišką būseną. Ir aš manau, kad labai pakenkė Lietuvai mūsų politikų įsivaizdavimas, kad viešaisiais ryšiais mes galim išspręsti problemas. Štai Alytaus gaisras parodė, kad joks Mykolas Katkus, koks jis gabus bebūtų, negali užgesinti mums gaisro. Viešųjų ryšių pagalba. Mums reikia ministrų, kurie išmanytų savo reikalų specialistų, bet ne pieštų personų. Jūs turėtų meni padėjo ministeriją gesinti viešųjų ryšių gaisrą? Aš manau, kad mūsų ministrai ir mūsų politikai įsivaizdavo, kad užtenka viešųjų ryšių specialisto, kad jis sutvarkytų realią problemą. Ir šitaip mes galvojam apie kitas problemas. Pavyzdžiui, atominės astrave ir visą kitą, kad galima nutilėti problemą ir jinai dings. O mero, Alytaus mero veikla, kaip jūs manėte, tai buvo viešųjų ryšių akcija, ar tai buvo problemų sprendimas? Ir problemų sprendimas, nes jis vargšas buvo paliktas vienas ir kitu atveju ir reklama. Ar ne, jisai veikė kalbėdamas, aiškindamas, bet taip ir turi veikti politikas. Ir mes pasiduodami iliuzijai, kad viešųjų ryšių kompanijos mums sutvarkys tuos reikalus, iš tikrųjų klampinam valstybę į dar didesnę tokią nežinomybę. Na, vien Respublikos prezidentas, kurio stipriausia, didžiausia komanda yra 12 viešųjų ryšių ekspertų, jau mums siunčia žinę, kad iš esmės mėginama bus problemas užkalbėti. O žiūrėkit, kas apskritai dabar valdo Lietuvą, paprastai klausant? Prezidentas neturi atramos Seime aiškios partinės. Seimo pirmininkas nebeatstovauja valdančiai daugumai. Premjeras dėl sveikatos nelabai aktyviai dalyvauja politiniam gyvenime. Kas valdo šalį? Šalis valdosi. Yra tam tikros inercijos, tam tikros interesų grupės. Pasižiūrėkim, valstiečiai ėjo su akivaizdžia programa, bet paskui paaiškėjo, kad daugeliu atveju elgėsi libertariau už liberalus. Liberalai nedrįsdavo kai kurių sprendimų priiminėti, nes verslas pajuto, stambus verslas pajuto minkštą vietą, kad gali spaust ir prisimti savo reikalingų sprendimų. Tai šiuo atveju, na, jeigu mūsų politikai neturi stuburo, yra struktūrų, kurios turi stuburą ir tvarkosi. Tai šiuo atveju tas vaizdas, kad yra silpna mūsų valdžia ar pakrikusios valdžios struktūros, yra tam tikras iliuzinis vaizdas. Nes struktūros veikia, kitos struktūros veikia racionaliai, apgalvotai. Bet nerinktos tautos struktūros. Nerinktos, bet jos veikia, jos savo darbą daro. Na ir labai trumpai, po kitų Seimo rinkimų, kokią mes turėsim vaizdą, kokia bus valdančioji dauguma jūsų manimo?
Akivaizdu, kad Tėvynės sąjunga gaus savo dalį, bet neišauks aukščiau, ar ne, aukščiau užsibrieštos kartelės, nes turi labai daug nepritariančios visuomenės dalies. Ir priklausys nuo to, ar Tėvynės sąjunga bus pakankamai ideologiška ir pasiruošusi eit tartis su kitom politinėm jėgom dėl bendro Lietuvos projektų. Ir su kuo galėtų sulipdyti valdančią daugumą? Priklausys nuo to, kokiom jėgom pasitikės visuomenė, ar ne, kam duos pasitikėjimo kreditą. Tai Tėvynės sąjungai labai sekėsi dirbti su valstiečiais. Reali koalicija su socdemais, ar ne? Labai? Su socdemais yra patirties Gedimino Kirkilo ir Andriaus Kubiliaus, ar ne, bendradarbiavimo. Kita vertus, jos turinys visuomenės pasitikėjimo didelio neįgyjo, ar ne, tos bendros politikos Tėvynės sąjungos ir socialdemokratų. Kita vertus, nežinia, kaip tom partijom patiriančiam dabar lyderystės krizę pavyks sutart dėl bendros lyderystės. Tai labiau tikėtina valdančiai koalicija su Tėvynės sąjunga ar be? Čia priklausys nuo Tėvynės sąjungos elgsenos, laikysenos, nuo strateginio galvojimo apie valstybę. Jeigu tokia laikysena, kokia yra dabar, leidžia optimistiškai žvelgti? Kol kas ji nesiunčia apskritai rimtų signalų, kad Tėvynės sąjunga būtų pasiruošusi siūlyti rimtą ilgalaikę strategiją Lietuvai. Kol kas ji tokių požymių nerodo. Kitaip tariant, klausimas lieka atviras. Ačiū. Taip.